Hey Lithuania, it's Joel from Deepest Blue, and you've just caught me in my studio doing some work. So just going to tap you a quick message just to say I am mega excited to come to Lithuania, and I hope to see you soon. Alright, bye. Projektas, kuriam apibūdinti reikia žodžio hitas. Tai yra chorų karai. Chorų karai tai yra. Po audringos chorų karų premjeros vienam chorui teks patirti pralaimėjimą ir pasitraukti. Lauksiu kito sekmadienio. Visos dainuojančios kariaunos ruošia galingą lietuvišką pasaulinių hitų programą. Nuo jų neatsiliks Vytautas Šapranauskas ir žvaigždės iš užsienio Joel Atlas. Sekmadienį 19.30 per TV3. Didžiosios Britanijos elektroninės muzikos dueto Deepest Blue vokalistas Joel Edwards atvyksta į Lietuvą. I Need Your Lovin', Deepest Blue, Give It Away ir daugelis kitų hitų šokių muzikos naktyse. Kovo 1 dieną Kaune, Žalgirio arenos 14.10 erdvėje. Kovo 2 dieną Klaipėdoje, klube Port by Barbara. Iš ankstiniai pigesni bilietai tiketa kasose.